10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka. Klausimas, kodėl blogai gyvename, toks nuvalkiotas, kad lyg ir nebepatogu jį garsiai ir ištarti. Kas tik nebandė jį atsakyti. Praėjusią savaitę su dar vienu atsakymo variantu išlindo valstiečių pirmininkas Karbauskis. Išlindo kaip įlipas iš kanapių. Viena vertus tokia valstiečių politikos darimo maniera. Klausia ar neklausia, bet reikia ką nors asmeniškai susukti čia ir dabar. Kita vertus, kaip įlipas iš kanapių, nes blogo gyvenimo klausimas nėra tai, ko žmonėms labiausiai reikėjo per pačius vasaros karščius. Užliejus Lietuvą šilumai, atsiradus uogų ir žaugus pirmai bulvei ir didžiausia vargšo širdis atšyla. Kad ir ką sakytume, mūsų savijauta vis tiek labiausiai priklauso nuo šviesos ir šilumos. O ką Karbauskis dabar sakys gruodį, stojus adventui, kai ir taukais aptekusiems žmonėms gyvenimas nebemielas, kartos tą patį? Bet matyt, Karbauskis daugiau tą dieną nieko nesugalvojo, o patarėjo jis regis taip ir nesusiras. Todėl valstiečių vadas ėmė ir vamtelėjo, kad blogai gyvename tik todėl, kad valstybė laikosi šiokios tokios finansinės drausmės. Paprastai taip sušneka žmonės iškritę iš medžio. Bet iš dainos du žodžių neišmesim. Ką pasakė Karbauskis ir kaip jį reikėtų suprasti. Ketvirtadienio vakarą valstiečių pirmininkas pareiškė, kad fiskalinės drausmės įstatymai, kurie buvo priimti krizės metu, šiandien yra nebereikalingi, nes jie didina emigraciją. Išvertus į žmonių kalbą, Karbauskio žodžiai yra signalas imti išlaidauti kaip 2007-aisiais, o po tokios valstiečių potos nors ir 2008 metai. Gal tikrai laikas atleisti diržus, bent jau valstybėje. Bet įsivaizduokite, kad šeima su vidutinėmis pajamomis ir turinti nemenkų įsiskolinimų pradėjo uždirbti 10 daugiau. Ar tai reiškia, kad šeima gali savo išlaidas padvigubinti? Net vaikai šeimose, kur nuo mažens žinoma pinigų kaina, pasukiotų pirštų prie smilkinio? Be abejo, ne. Tai kodėl panižo delnai valstiečių bosui? Kaip ir kiekvieno populisto, taip ir Karbauskio didžiausias troškimas papirkinėti žmonės pačių žmonių suneštais pinigais. Vis tiek už tokią lengvą būdišką politiką galiausiai skaudžiai ir ilgai mokėtų patys Lietuvos žmonės. Mokėtų tuo metu, kaip Karbauskio ir valstiečių pėdos Seime jau būtų ataušusios. Sakyti, kad žmonės iš Lietuvos emigruoja dėl fiskalinės drausmės įstatymo, yra tas pats, kas sakyti, kad žmonės gerai nevertina valdančiosios koalicijos veiklos, tik todėl, kad nėra teisingo laikraščio. Taip Karbauskio iniciatyvą įvertino buvusi finansų ministrė Ingrida Šimonytė. Tiesa, gavęs į barzdą tiek iš politikų, tiek iš ekspertų, Karbauskis jau kitą dieną lyg ir persigalvojo ir pareiškė, kad finansinės drausmės įstatymai yra reikalingi, bet jis Karbauskis vis tiek norėtų juos pakeisti. Kad ir kaip ten būtų su fiskalinė drausme, grįžkim prie Karbauskio klausimą. Ar žmonės emigruoja būtent todėl, kad valstybė jau 4 metus laikosi finansinės drausmės? O gal priešingai, kaip tik todėl, kad labai ilgai tos drausmės nebuvo nekvapo? Atsakyti į šį klausimą dar niekam nepavyko iškart ir greitai nepavyks. Bet mes visada galime šitą prisiminti ir šitą palyginti. Lygiai prieš 20 metų, rugpjūčio 19-ąją, Seimas leido patraukti baudžiamojon atsakomybėn Seimo narį Audrių Butkevičių. Prokurorai tuo metį centristą kaltino, kad jis iš bendrovės Dega vadovo Kiršos paėmė 15 tūkstančių dolerių kyšį. Galite paklausti, o kokį ryšį tai turi su tuo, kad žmonės dabar emigruoja? Vėlgi teks atsakyti, jokio tiesioginio ryšio. Bet paralelių galėtume rasti. Nepaisant to, kad Audrius Butkevičius anuomet buvo nuteistas ir sėdo į kalėjimą, Seimas iš jo taip ir neatėmė parlamentaro mandato. Tam pasipriešino centristai ir opozicinių frakcijų veikėjai. Kalėjime sėdėjo nebuvęs, o tikras Seimo narys. Butkevičius ir jo šalininkai tai vadino pačia tikriausia provokacija. Tai vienas gėdingiausių Lietuvos parlamentarizmo puslapių.
Toks tautos išrinktų elgesys tada parodė, kad Seimo nariams galioja kitokios taisyklės nei kitiems piliečiams. Praėjo 20 metų. Gal situacija pasikeitė į gerą? Prieš kelias dienas paaiškėjo, kad dabartinės Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas valstietis Bakas prieš kelerius metus rašinėjo laiškus Rusijos ambasadai. Juose prašė suvesti su Rusijos vidaus reikalų ministerijos ir FSB žvalgybos profsąjungomis, aiškino norys pasisemti patirties iš Kremliaus policijos reformos ir puikių Putino įstatymų, kuriuos svajojantis pritaikyti Lietuvai. Kaip sakoma, ačiū, bet nereikia. Tačiau šiuo atveju įdomu kitkas. Kaip tokį Bako elgesį vertino saviškiai, valstiečių ir žaliųjų sąjunga? Juk Bakas vadovauja komitetui, kuriam prieinama daugiausia valstybės paslapčių. Premjeras Skvernelis sakė, kad jis visiškai pasitiki Baku. Širinskienė su Papertienė ėmė šaukti, kad tai socialdemokratų kerštas už Mindaugo Baščio apkaltą. Pati tikriausia provokacija, ar ne? Lygiai taip pat, kaip prieš 20 mečius išdidžiai pareiškė Audris Butkevičius. Per 20 metų mažai kas pasikeitė. Kaip 1997-aisiais vieni įstatymai buvo taikomi svetimiems, o visai kiti saviems, taip ir dabar mūsiškio neleisi mušti. 1997-ieji primena dar du įvykius, kurių nereikėtų išleisti iš akiračio, svarstant, kodėl blogai gyvename. 1997-ųjų vasarą nusišovė Tauro banko savininkas Genadijus Konopliovas. Jau turbūt daugelis jį ir pamiršė. Tauro bankas tuo metu jau buvo iššvaistęs LDDP vyriausybės jam patikėtas kirstyti 80 milijonų litų ES paskolą. Ši Europos paskola buvo skirta smulkiajam verslui. Tačiau įmonės, kurioms buvo skirtos paskolas, iškart buvo tapusios valstybės paslaptimi. Apskritai, jei ne LDDP valdžia, Tauro bankas turėjo bankrutuoti dar 93-aisiais. Milžiniška tiems laikams suma vyriausybė paskyrė dalyti bankui, kurio net audito centrinis bankas nebuvo daręs. O dabar palyginkime šią seną istoriją, kad ir su karaliaus Mindaugo profesinio rengimo centru, ir paklauskim, ar kas pasikeitė per 20 metų. Ir pagaliau trečias istorinis faktas, kuriam vasarą stuktelėjo 20-metis. Prieš 20 metų, taip pat vasarą, konservatorių ir krikščionių demokratų dominuojamas Seimas priėmė rublinių indėlių grąžinimo įstatymą. Taip vieni žmonės buvo paskatinti ir ateityje nesaugoti savo pinigų. Kiti piliečiai, kurių sąskaita įvykdytas rublinių indėlių grąžinimas, buvo apvokti, kad valdžia už jų pinigus nusipirktų lūzerių palankumą. Ir vėl girdžiu klausimą, o ką rublinio indėlių grąžinimas turi bendro su emigracija? Gal ir nieko. Bet nepaneigsi fakto, kad Estijos valdžia rublinių indėlių negražino. Estija visą laiką žiūrėjo į ateitį. Lietuvos valdžia nuolat dairėsi į praeitį, ieškojo obolių ten, kur jų nėra. Šiandien Estų daugiau grįžta, nei išvyksta iš šalies. Kodėl pas mus priešingai? Gal raktas čia į rublinio indėlių grąžinimas? O dar tai, kad Estija neturėjo jokių gelbėtojų, nei LDDP su Brazausku, nei Uspaskicho, nei Pakso, nei Valinsko, nei Karbauskio su Skverneliu, nei vieno panašaus į juos. Estai visą tą ketvirtį amžiaus kantriai rinko daugmaž atsakingus politikus. Estija jau nuo 2004-ųjų laikėsi fiskalinės drausmės įstatymą. Todėl Estija į pasaulinę krizę buvo atėjusi pasiruošusi storą lašinių paltį jai išgyventi. Estija sėkmingai taikosi prie globalizmo taisyklių. Lietuvos valdžioje daugėja išmikių, kurie eina prieš globalizmą grūmodami kičinių tautinių kostiumėlių ir semdamėsi patirties iš Gorbačiovo Ligačiovo kompanijos ksenofobų, tvirtinusių, kad rusus nugirdė žydai ir rock'n'rollas. O kaip skiriasi Lietuvos ir Estijos vadovų požiūris į tai? Pačių savęs okupacija vyksta ne taip pastebimai, kaip išorinė okupacija. Laisvės apribojimas vardant bet kokios šventos idėjos, ar tai būtų estų nacijos grinumas, ar produktų pasirinkimas, tai pačių savęs okupacijos pradžia.
Taip, vakar Estijos nepriklausomybės atkūrimo dieną kalbėjo prezidentė Kersti Kaljulaid. Dar Estijos prezidentė pabrėžė, kad politika yra ne teatras ir ne pasilinksminimas, o menas vesti pirmin. Ji turi būti mūsų bendro gyvenimo organizavimo instrumentu, o ne pragyvenimo priemonė. Kaip žinoma, geram trečdalį mūsų rinkėjų politika vis dar yra tik teatras, o politikams tik pragyvenimo šaltinis. Ar tai nėra viena iš tikrųjų priežasčių, kodėl blogai gyvename? Čia buvo Rimvydas Valatka. Atsisveikinu su jumis iki kito pirmadienio. Likite ir toliau su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.